Šiuolaikinėse statybose ir remonte sandarumas tapo svarbia ir neatsiejama šiltų bei jaukių namų dalimi. Tačiau norint, kad rezultatas būtų ilgalaikis ir estetiškas, būtina naudoti gaminius iš gausios bei kokybiškos produktų linijos. Pienosil pristato naują sandarinimo produktų liniją Pienosil Easy Pro. Ši linija apima visus sandarinimo produktus, o pasirinkti teisingą produktų iš siauros gamos tai reikia 5 sekundžių. Sandarinant langus ar duris, labai svarbu, jog sandarinimo medžiagos neišjudintų konstrukcijų ir sugebėtų išlaikyti savo ilgaamžę savybės net lauko sąlygomis. Langų ir durų sandarinimo putos nedeformuoja konstrukcijų, pasižymi geresnę garso ir šilumos izoliaciją, bei po pusę valandos jau galima pjauti. Langų ir durų silikonas atsparus lietui tampa jau po 3 valandų, o elastingumas ir spalva išlieka nepakitę visą tarnavimo laiką, nepaisant aplinkos sąlygų. Tvarkant virtuvės ar vonios tarpus bei pliušius, svarbu, kad sandarikliai būtų atsparus nuolatiniai drėgmei bei pelėsiams. Taigi nuo šiol jokio pelėsio jūsų namuose. Unikalios formulės Pienosil Stop Fungi atsparus visiems pelėsiams ir grybeliams, todėl užtikrins švarą net 10 metų, o nuo dušų naudokitės jau po 30 minučių. Virtuvės ir vonios sandariklis limpa beveik prie visų statybose naudojamų medžiagų, todėl nesukels reakcijų sandarina tokias medžiagas kaip granitą, marmurą, veidrodį ar įvairius metalus. O apsaugą nuo pelėsio silikonas užtikrins net 5 metams. Stogo ir fasadui skirti sandarikliai turi savybių, kurios leidžia sukipti su bet kokiu paviršiumi ar medžiaga. Silikonas stogo ir fasado limpa taip pat prie visų statybose naudojamų medžiagų, net jei jos yra drėgnos. Silikonas lietui atsparus tampa vos per 2 valandas. Atsiradus kažkokiem netikėtiem įtrūkimam ar ertmėm, reiktų naudoti elastingus sandariklius, kuriuos dar galima nudažyti ir bet kokia pasirinkta spalva. Pakrilinis sandariklis pasižymi 1,5 karto didesniu elastingumu, todėl netrukinėja, užtikrina sandarumą ir estetišką siūlę visam laikui. Dažmą silikoną naudokite stipriau judančioms konstrukcijoms, nes silikonas gali pailgėti net iki 100%. Todėl net esant įvairioms oro sąlygoms išlaiko sukibimo su paviršiais nesutrūkęs. O dažyti silikoną galima jau po 1 valandos. Ypač didelių ertmių užpildymo putos pasižymi tankia mikrokorio struktūra, todėl užtikrina gerą garso ir šilumos izoliaciją, o putas pjauti galima jau po 1 valandos. Jeigu vienu metu jūs turite išspręsti ne vieną, o keletą sandarinimo problemų, tam geriausia naudoti bendrai izoliacijai skirtą produkciją. Visų paskirčių sandarinimo putos turi 2 kartus didesnį išeigą, 1,5 karto geresnę šilumos bei garso izoliaciją, bei mažą antrinį išsiplėtimą. Todėl putas galėsite naudoti visur, tiek didelėms ertmėms tarpams užpildyti, tiek langams durims sandarinti. Visų paskirčių silikoninį sandariklį taip pat galima naudoti visur, tiek sanitarinėse patalpose, tiek sandarinant stogą, fasadą, tiek atliekant stiklinimo darbus. Šios Pienosil Easy Pro produktų linijos galite ieškoti statybinių medžiagų parduotuvėse.